kas per tuos 20 metų koncertavo kartu su armonika. Juk tai ir begalė operos solistų, kompozitorių, tekstų, eilių autorių, juk tikriausiai šiandien jų visų čia suminėti ir neįmanoma, bet tikrai visus juos armonika, manau, atsimena, visus juos pamena armonikos vyrai ir be galo jiems dėkingi. Bet mes dabar pabandysim. Aha. Ta prieš tai neimam užtakį, ne? Ričardai, parodėkim. Ką? Tu garsiau viskai, vertikaliai. Nu, bet pradžioj tam pam pam pararam, šitą vietą tai reikia, kad būtų arko būtų gerai, ne? O paskui... Yeah.